Žiūrėk, pisim palangą. Ta palanga. Varmi palanga. Ką čia dabar chatai sėdėsim? Davai, varam. Neužsikursta palanga, štus neužsikursta palanga. Nuvarysim, pasimsim mergų, nuvarysim į prie tilto. Užsikurs judesys, baisius. Gerai, tu man pasakai, kas gali atsitikti blogai palangoj? Nu, kas gali neužsikurt mum? Ką žinau, šešis kartus buvau tai palangoj. Nu tai gerai, nu tai, blėt, kiekvieną kartą zaibės būna palangoj. Nebuvo, navarai, blėt, kainuoji, viskas ten pasitins. Ba, neturiš babkių dabar, seniai. Davai, varam į palangą. Kas vairuos, kas paveš? Aš turiu draugelį, palatuoj pasuksiu. Zdaro, a girdi, Bartuševičio, nuvežtų mums su Katleriu į palangą dabar? Ne, žinau, kad aš išvedęs dabar esu. Ai, negali nuvežti. Ne, aš dabar skalbiuosiu, tai neišeis man. Ne, užsikur, aš suksiu, nesam, nėra. Blet. Varim staks. Durnus 300 kilų. No. Gerai, aš statau kelionį. Statai, antaksas statai. Antaks. Varim? Davai, varim. Varim.